legendinę vietą. Lieptas, čia yra lieptas, lieptas ar tiltas, kaip jums. Jeigu norit aplink, galite eit, bet ten nerasit kelią. Mes norim eiti į dešinę, galima? Viskas aišku, tu jūs dabar link Miškinio, o paskui Linguoju eisi tenai, jo, palei geležinkelį ir paskui tos gerai. Ne, mes palei geležinkelį šiam aišku paskui. Ne, po to į kairę, iki pervažus į kairę, kurio pamiškė. Tai ne, tai jūs kitaip niekai ten palei geležinkelį ir paskui Linguoju eina. Sakyk jiems, kad reikės grįžti. Ten buvo kelias į dešinę. Hei! Bet ko jūs nurovėt rūpūdės ir mane apgavote? Ten einat, jeigu ką. Buvo kelias į dešinę. Aš tai niekada taip neįsim. Viskas. Pasiklydom. Nepasiklydom. Kojas nurovėt į priekį, rūpužės. O ten, matėt, buvo kelias toks. Rūpužės. Rūpužiukai, dabar šitą proskinę. Kur? Tai gal ne tiek daug nuėjom? Ką? Tai nuo tos eglės, tai čia tik tai. Ne, nuo eglės, va čia pat, visiškai. Viskas. Bandot prisijungti. Labai gera mergaitė dabar. Labai gera. Kodėl kelio neparodė? Nes ne. Aš jau laukiu. Ir vienas eina.